Šiandien laidoje matysite 3 pirmieji praktikantai. Esu tam pasiruošęs visom 4. Dabar jums nebevaikštau per raudoną. Aš nesu problema, aš nesu alkoholikas. Pažinti su jų praktikos vietomis ir pirmieji fiziniai bei psichologiniai išbandymai. Pirmoji mokykla, kurios abiturientai buvo pakviesti dalyvauti projekte praktikantai, tapo ilgas ir gražias tradicijas puoselėjanti Kauno Saulės gimnazija. Mokyklos direktorė neslėpė džiaugsmo, kad mokiniai nuo seno skatinami aktyviai popamokiniai veiklai ir šį kartą buvo itin aktyvūs. Iš tikrųjų, mums buvo patiems labai įdomu, kad į pirmąjį susitikimą atėjo palyginus didelis būrys jau apsisprendusių, motyvuotų vaikų, ką jie veiks, kur jie stos, ką studijuos pabaigę gimnaziją. Iš tikrųjų, aš galvoju, kad projektas tikrai naudingas, pirmiausiai tiems, kurie dar šiek tiek dvejoja, kurie kartais nesusimąsto, kad labai skambiais žodžiais skamba pavadinimas profesijos, tačiau darbas kartais būna toks buitiškesnis. Ir kai vaikai išbandys save, jie iš tikrųjų pasakys taip ar ne. Šimtai moksleivių plūdo į atrankas, kuriuose savo gabumais, žiniomis ir žavesiu bandė įtikinti komisiją, kad būtent jie yra verti galimybės dalyvauti projekte. Gal nebijau, nedavau lygtais irgi stipriu esu. Dramos teatras tai, kaip būtų gaila, užsidaro vasarai. Baimė yra išdavystės pradžia. Lipt į šaltą jūrą, kažką tenai plaukt, daryti, kas ten reikėtų aukoti. Norėjau už paprastus žmonės žinoti 3 žingsnius į priekį. Ir priklausau jaunųjų mokslininkų organizacijai. Moteris yra kelis kartus per mėnesį yra nevaisingos. Esu labai... Aš nesu problema, aš nesu alkoholikas. Kokia problema labai didelė, nepilnamečiai vaikai, kurie yra vaikai, gamina tuos vaikus vėl. Yra toks dalykas kaip proto cirkuliacija. Tai yra grįžtamoji emigracija. Tai manau, tai yra gerai. Niekas negali būti, absoliučiai nieko negali būti nenaudingiau už žiūrėjimą televizorius. Pirmoji 100 atrankoje dalyvavusių į projektą pateko Edita. Užsispyrusi ir ambicinga mergina žino, jo gyvenime laimė ne piniguose, o jų kiekyje. Taigi Edita nori būti finansų analitikė, nes anot jos. Perspektyviausia, kas gali būti šiais laikais, viskas vis dėlto atsiremia į ekonomiką, į finansus. Mokėdamas tvarkyti savo finansus gali ne tiek padėti savo, kiek dar gali padėti kitiems. Žinau, aišku, kad gali būti ir sunku ir visko, kad nesuprasiu, kad teks prašyti pagalbos, bet esu tam pasiruošęs visom 4. Antroji projekto dalyvė Agnė, geltonkasė mėlynakė lietuvaitė, kupina naivių svajonių, kurias puoselėja dar nuo vaikystės. Viena iš jų – tapti policininkė. Kažkaip nuo vaikystės tai aš bijau policijos, man nežinau, jie labai pikti atrodydavo ir pamaniau, kad būčiau tinkama tokiam darbui. Tėvai tai labai palaiko, iš tikrųjų, nes dabar ir didžiausias orientavimasis būtent į šią specialybę, nes tėvam tikrai mano, kad tai perspektyvi specialybė, o draugai tai niekada, jeigu pasakai, tai netiki, kad galvoja, kad čia taip juokauju. Trečiasis dalyvis – Justas. Rimtas vyras, kurio ir planai rimti. Justas planuoja tapti chemiku ir netolimoje ateityje išrasti ką nors tokio, kas jam atneštų pasaulinę šlovę. O kol kas apsiriboja ir smulkesniais išradimais. Jaučiu, kad tai mano yra gyvenimo pašaukimas. Labai patinka tiesiog spręsti lygtis visokias cheminės, kartais mėgstu padaryti kokį bandymą. Joko dujos gaminamos taip, nusiperkama yra amonės salietra, bet kokiam ūkinių prekių parduotuvėje. Parsineši namo, turėjęs truputį sudrėkinti su vandeniu ir paskui išdžiovinti. Edita ambicinga mergina ir praktikos metu net negalvoja būti tiesiog pagalbininkė. Praktika, iš tikrųjų tikiuosi dirbti, dirbti, su specialistu, žinoma.
kad jis man viską parodytų, bet norėčiau jaustis svarbi. Va čia dėl to yra. Norėčiau jaustis svarbi, kad tektų atlikti tokias užduotis, nuo kurių kas nors priklausytų. Va taip, nes va tas jaudulys, tas adrenalinas, tai varikliukas, kai aš turiu padaryti viską iki. Nors Justas ir planuoja tapti mokslininku ir užsibarikaduoti laboratorijoje, širdyje jis bohemiškas romantikas, mylintis gamtą ir gyvūnėlius. Aš ne tik mėgstu groti, taip pat mėgstu ir piešti. Taip pat mėgstu pasivaikščiojimus gamtoje, buvimą su draugais. Labiausiai tai patinka būti zoologijos sode, kur dabar mes ir esame. Iš pačio projekto praktikantai aš tikiuosi pasisemti žinių reikalingų, kurios bus reikalingos mano ateičiai. Tikriausiai tiek. Visiems daug juoko ir susitiksim laboratorijai. Pirmą ir iki šiol vienintelį susidūrimą su policija Agnė prisimena puikiai. Labai skubėjau į mokyklą, o šviesoforas labai ilgai neužsidegė. Tai variau per raudoną ir tada žiūriu, policija mane pasitinka, tai galvojau, atgal bėgsiu, bet toliau perėjau, bet labai piktas policininkas buvo. Sakė, pas mane į mašiną, dabar jums nebevaikštau per raudoną. Edita daug laiko ir jėgų atiduoda mokslams, tačiau nepamiršta pasilikti laisvo laiko ir mėgstamiems užsiėmimams. Aišku, pirmenybę teikiu maistui, labai mėgstu skaniai pavalgyti. Mėgstu labai filmus, va gerus filmus. Tai yra kaip hobis. Mėgstu gamtą, mėgstu jachtas, va nesenai prieš 2 savaitės kokias plaukiau su garsiuoju Undersail. Sau linkiu to viso maksimumo, kokio aš galiu pasiekti, kaip aš galiu realizuoti save. O dalyviams linkiu iš tikrųjų to pačio ir kantrybės. Ir viso to gero. Būsimoji policininkė jau dabar pratinasi prie adrenalino ir reguliariai lankosi atrakcionų parkuose. Labai mėgstu atrakcionus, kaip matot. Būtinai aplankau, jeigu atvažiuoju iš užsienio atrakcioną į Kauną. Jeigu ilsėtis, tai mėgstu tai pasyviai, tada, kad tikrai pailsėtum. Daug kas sako, kad sunkus charakteris, nes užsispyrusi labai esu, greit įsižeidžiu. Bet pykti ilgai nemoku niekada, supykstu 15 minučių daugiausiai. Atlikdama praktiką, gausiu liemenę jaunojo policijos rėmėjo ir patruliuosiu taip pat kartu su policininkais. Šinio mokykla įkurta prieš 9 metus ir tuo metu tai buvo, sakykime, tokia maža mokyklėlė, veikusi tik tai viename Kauno mikrorajone, Petrašiūnuose. Aš manau, kad tiems jauniems žmonėms, su kuriais dirbsim, jiems turėtų būti ne tik nauda, bet ir įdomus laisvalaikio leidimas. Tai aš manau, kad darbas bus įvairus ir dirbsim ir krepšinio salėje, ir lauke, ir treniruoklių salėje, kad visapusiškai paruoštume, bet sakau, kad žmonėms neatsibostų ir kad jie prisimintų tą mūsų bendrą darbą dar ilgai. Aišku, kiekvienam sėkmės, nors laimėtojais visi nebus, bet tiesiog, kad visi ką nors gero iš šio projekto įsineštų.